Aš taip džiaugiuosi, kad žmonės išsigelbsti. Kiekvieną sekmadienį ateina žmonės, kurie atiduoda savo gyvenimą Jėzui Kristui pas mus bažnyčioje. Ir mane tai taip džiugina. Ir žinote, tai vyksta visame pasaulyje. Ir jeigu tu save apriboji kai kuriomis informacijos priemonėmis, sakysim, telefone, YouTube'e, tai ką tu žiūri, televizoriuje, tu tikrai neturėsi progos pastebėti, kaip Dievas veikia šiandien, būtent šiandien pasaulyje. Nes dažniausiai tai, ką mums rodo, tai, ką mums tikslingai skelbia, yra blogos naujienos, yra tragedijos, blogi įvykiai, gąsdinimas. Bet žinote, už tų blogų įvykių, kurie mums yra sąmoningai demonstruojami, yra geri įvykiai, apie kuriuos paprasčiausiai nekalbama. Ir savaime suprantama, kad sakysime, nežiūrinti tai, kad bažnyčia, kokia nors vietinė bažnyčia, kokiam nors mieste ar šalyje padarė ten 100 gerų dalykų, 100 gerų darbų ir kokią nors vieną klaidą, vieną pražangą, tai visi pastebėjo šitą klaidą, šitą pražangą ir skalbs apie tai, kaip sakant, nuo stogų. Ir ką dabar daryti, kai gyvename būtent tokios informacijos apsuptyje ir kai ji yra būtent taip mums pateikiama? Dievas nepaliko mūsų našlaičiais. Jis davė mums šventąją dvasę, kuri veikia ir per vidinį liudijimą. Kiek mes esame susilietę su mumis esančia dvasia, ir galiu pasakyti, kiek yra atnaujintas mūsų protas, mes turėtume atpažinti visada dvasios liudijimą. Todėl nesvarbu, ar tu klausai kažkokį tai tau atsiuntė paklausyti pamokslą, ar tu skaitai kažkokį komentarą, ar tu skaitai kažką žinių juostoje, tu turi tokį vidinį išgyvenimą, vidinį jausmą, stop, nereikia. Tu nenori to skaityti, tu nenori, tave kažkas traukia šalin. Ir tai yra būtent šventosios dvasios liudimas, kad tau nereikia eiti tą pusę, tau į tą informaciją net gilintis nereikia. Ir Biblija sako, patepimas, kurį esate priėmę iš jo, iš Jėzaus Kristaus. Ir tas patepimas originalo kalboje graikiškai ten yra toks daiktavardis, kuris yra veiksme, veikiantis daiktavardis. Vadinasi, patepimas yra tai, kas veikia, tai yra gyva, tai juda tavyje. Taigi tas patepimas, kurį esate iš jo, iš Jėzaus priėmę, pasilieka jumise ir jums nebereikia, kad koks nors žmogus jūs pamokytų. Ir čia neturime omenyje, kad nereikia kreipti dėmesio tas dovanas, kurias pats viešpats pastatė bažnyčią, kad pats Kristaus kūnas būtų išlavintas ir subręstų, kad darytų gerus darbus. Tai yra mokytojus, pastorius, apaštalus, evangelistus, pranašus. Čia kalbama apie tą patepimą kontekste, kai tau reikės atpažinti tiesą melo fone. Tai buvo būtent tas laikas, kai Jonas kalbėjo, kaip mums teks atpažinti tiesą, kai yra tiek daug melo. Ir išoriai nebus visiškai nieko, nebus tų skiriamųjų ženklų, kurie pasakytų, čia tiesa, čia melas. Sako, nebijokit, jūs esat priėmę patepimą iš jo ir tas patepimas pamokys jus. Tas patepimas jums parodys, kur yra tiesa, o kur yra melas. Ir kontekste yra sakoma, tegul niekas jūsų neapgauna. Būtent ten kalbama apie tai, kad bus daug doktrinų, daug mokymų ir visos bus iš išorės kaip ir teisingos. Bet kai kuriuose bus ne tas motyvas. Kai kuriuose bus visai kiti dalykai, sėkla yra kita. Tik šiandien tu iš išorės negebi to matyti, bet sako, tu turi patepimą, kuris tau paliudys, kad tu nebūtum apgautas. Ir čia yra pasakyta, kad tas patepimas, kurį esi priėmęs, iš jo tavyje pasilieka. Tai yra, jis nenueina kažkur, nepasitraukia, kai tu, sakysim, elgesi neteisingai. O kai pradedi vėl laiktis teisingai, tas patepimas vėl nusileidžia ant tavęs. Ne, jis pasilieka tavyje. Taigi tas patepimas išmokys tave visų dalykų. Nuostabus pažadas. Ir patepimas, kurį tu esi priėmęs iš jo, iš Kristaus, yra Kristaus patepimas, o pats Kristus yra tiesa ir jame nėra jokios neteisybės. Vadinasi, patepimas visada nukreipia tave į tiesą. Taigi mano paraginimas pasilik Kristuje, ta prasme. Tegul visas tavo vidus pasilieka jame jo žodyje. Ir tada tu neši vaisių, neši daug vaisiaus. Ir tie vaisiai bus geri. Žmonėms, kurie supa tave, bus malonu valgyti tą vaisių,
kuris auga iš tavo gyvenimo, nes tu pasilieki jame vynmedyje. Ir aš atsimenu dar, kai buvau paauglys, nors aš jau buvau tikintis, buvau krikščionis, aš buvau įklimpęs į tokią New Age grupę, ten buvo visokių okultinių, maginių dalykų, mes naudojame tas spėjimo lentas, ir kaip aš ten patekau? Todėl, kad jie man citavo raštą, jie kalbėjo Dievo žodį, ir man viskas atrodė gerai iš išorės, nu kas čia tokio? Jie savo veiklą buvo parėmę Dievo žodžiu, ir man labai sunkiai sekėsi iš to išeiti. Ir aš gerai atsimenu, kaip kartą, vat kai užsiminėjau tais dalykais, kaip ir visada lankiausi jaunimo tarnavimą pas mūsų bažnyčioje. Ir pastorius mums pradėjo kalbėti iš tos rašto vietos, kad sako, prisimink savo pirmąją meilę. Prisimink tai, nuo kur nupuoliai. Ir tada savo viduje aš nepaaiškinamu būdu suvokiau, kad va tie dalykai, ta grupė, kurioje dalyvauju, ta okultinė grupė, aš tada nesupratau, kad yra okultinė, kad tai yra negerai. Kad ten yra kažkas labai negerai ir man ten nereikia būti. Bet aš tai supratau savo viduje, savo širdyje, o protas nenorėjo to suprasti. Ar jūs pastebėjote, kad jūsų protas visada nori jūs valdyti ir jums dominuoti? Štai kodėl protas yra ta dalis, kuri niekada nemoka ilsėtis. Tavo galva nesupranta, ką reiškia poilsis. Nes tavo galvai reikia surinkti tiek daug informacijos, kad ji įrodytų, jog tai, ką tu esi nutaręs laikyti tiesą ir yra tiesa. Ir tavo galva pastovė tau išmetinėja tokius testus. O kodėl tau atrodo, kad tai neteisinga? Įrodyk man. Pateik man įrodymus. Faktai, faktai. Kur tie faktai? Tavo galva nuolat analizuoja, kad įrodytų tai, kad ką jį laiko tiesa ir yra tiesa. Jinai nori pastatyti tave į vietą. Jinai nori, kad tu jos klausytum. Bet kai Dievas padarė žmogų, jis įdėjo į jį dvasę. Žmogus yra trivienis, kaip trivienis yra Dievas, ir Dievas, kuris yra dvasė, bendrauja su žmoguje esančia dvasė, bet ne su žmogaus galva. Iš tikrųjų, tu esi, kaip sakant, gyva dvasė, kuri turi sielą, tai yra turi emocijas, protą, valią ir gyvena šitam tobulom biologiniam tokiam skafandre kūne. Ir taip atvirai kalbant, tu iš tikrųjų nesi lygus savo kūnui, tu paprasčiausiai jame gyveni. Bet savaime suprantama, kad tu turi tik vieną kūną ir todėl reikia jį gerai prižiūrėti, jeigu nori, kad jis tau ilgai ir gerai tarnautų. Negalima nekreipti dėmesio į kūną, negalima jo nesirūpinti. Ir jeigu, kaip sakant, tu jį neprižiūrėsi taip, kaip reikia, jeigu netinkamai jį naudosi, jį susidėvės be laiko. Tiesiog turėsi kraustytis iš to žemės be laiko. Žmonės norėtų, kad būtų reinkarnacija, kad būtų galima gauti kitą kūną, gimti kitų pavidalų, bet taip nėra, taip nebuvo ir taip nebus. Tik vieną kūną turime. Taigi iš tikrųjų reikia ir teisingai maitintis, ir sportuoti, ir siekti kažkokių tikslų, kuriuos tu esi numatęs savo kūnui, bet visų pirma reikia pasitikėti Viešpačiu. Nes tavo kūnas yra skirtas jam. Nors kol gyvenam šitoje žemėje, mes vienas kitą būtent ir identifikuojame arba atskiriame pagal savo kūnus, tai yra pagal tą namelį, kuriame gyvenam. Vieno va toks namelis, kito kitoks namelis. Ir man labai patinka, kad visų mūsų tie nameliai yra skirtingi, kad nesame visi vienodi, kaip tie daugiaukščiai. Ir tu gali pasiklysti tarp jų, nes viskas atrodo taip pat. Taigi, bet tikrasis tu, ta tavo, nu, tikroji dalis yra dvasia. Todėl tavo dvasia, ji yra ta vieta, kur susitinkama su Dievu. Dvasioje yra girdimas Dievas. Dvasioje juda tas patepimas, kuris tave moko visko, kuris viską žino, kuriame visą laiką atskiri, kas yra tiesa, kas netiesa, kuriame suvoki Dievo valią. Visa tai vyksta tavo dvasioje. Ir dvasia be abejo yra amžina. Štai kodėl visi žmonės iš tikrųjų yra amžinos būtybės. Ar mes norim ar nenorim, mes egzistuosim amžinai, kadangi mes turime savyje amžinybę. Tai yra dvasia. Bet Dievas mus taip pamilo, kad atidavė savo viengimį sūnų, jog tie, kurie patikės ir priims, pasirinktų amžinybę su juo, o ne amžinybę be jo pragare.
ir ten bus amžinybė, todėl kad dvasia negali mirti. Dvasia nemoka mirti. Dvasia yra amžina. Štai kodėl dažna kartą tavo dvasia ten viduje turi žinojimą to, kas įvyks. Daug anksčiau, negu kažkas atsitinka. Ir protu to paaiškinti neįmanoma, kadangi žinojimas ateina iš dvasios į dvasę, aplenkdamas protą. Iš karto pasakysiu, ar svarbu yra atnaujinti protą ir keisti sielą, jeigu Dievas yra dvasia ir kalba į mūsų dvasę. Aišku, svarbu, todėl kad mes visgi esame tas trivienė būtybė. Ir mes, kol gyvenam šitoje žemėje, mes turim sielą. Ir kiek ta siela yra nesuharmonizuota su Dievo žodžiu, nėra paklusni jam, jinai negeba teisingai interpretuoti to, kokią žinią jai perdoda dvasios paraginimo. Jinai gali iš viso net nepastebėti, nekreipti dėmesio, o tavo dvasio aiškiai yra paraginimas, perspėjimas, nukreipimas, patarimas, pamokymas, bet siela gali būti taip užgriozdinta netais dalykais, kad jinai tiesiog neatskiria to dvasios kalbėjimo. Taigi labai svarbu, kad tavo siela būtų paslanki atpažinti Dievo kalbėjimą, Dievo balsą, o tai vyksta tiek, kiek tavo siela pripažįsta Dievo žodžio kaip tiesos ir realybės viršenybę. Labai dažnai žmonės gali sakyti tiksliai, čia kažkoks dežavu, juk aš jau buvau šitoj vietoj. Arba aš žinojau, kad aš sutiksiu šitą žmogų ir štai aš jį sutikau. Tai žino tavo dvasia. Bet aš noriu jūs įspėti, kad būtumėte atsargūs, ypač netikinti žmonės arba tie, kur yra neišlavinti Kristuje krikščionis, tokie, kaip sakant, amžinai pirmoji klasė užsibuvę. Nereikia interpretuoti tų dalykų remiantis New Age'u ir įvairiais okultiniais dalykais, psichologiniam tokiom teorijom, po kuriomis dažnai slepiasi vėlgi, dvasiniai dalykai, kurie yra ne iš tos dvasios, tai yra ne iš šventosios dvasios, tai tikrai yra pavojinga, sakysiu jums atvirai. Ir tai gali jūs nuvesti tokius surišimus ir suvaržymus, taip jūs apvokti, kaip jūs net neįsivaizduojate. Dažnai už to slypi piktusios dvasios ir jų darbas yra intervencija į tave, bet kokiais būdais. Pavyzdžiui, mes žinome, kad šventoji dvasia yra ir pranašystės dvasia ir kad šventoji dvasia gali tau parodyti tai, kas bus, raštas apie tai kalba. Bet šventoji dvasia niekada neparodys tau to, kas bus, vien dėl to, kad tau smalsumą tiesiog patenkintų. Tiesiog šypsau, nėra kas veikti, ai viešpatė. Kaip auksiniai žuveliai klausimas, parodyk man, kas bus rytoj. Ir, ta prasme, jinai klauso tavęs kaip savo šeimininko ir demonstruoja tau tavo ateitį arba tau pasakoja, kas vyksta šiandien kokio žmogaus gyvenime. Šventoji dvasia taip nesielgia. Šventoji dvasia nepataikavo žmogaus kūnui, suprantat, tuštiems geismams, noriu pasirodyti, noriu pasigirti prieš draugus, štai kaip pas mane veikia dvasios dovanos arba dar kažkas tokio, ne. Tai visai netaip veikia. Bet velnas visada su malonumu pasinaudos progą ir pasinaudos tavo tokių kvailumų, bukumų, būtent tuo nosės kaišiojimu ten, kur nereikia. Ir jeigu tu tik tai nori, jis tau prisistatys, kaip bet koks numiręs žmogus, bet kokia garsenybė iš to kito pasaulio, arba galbūt tavo giminaitis. Ir tai dažnai daroma, kai žmonės iššaukinėja mirusius, vyksta viskia nekromantijos sensai. Bet žinote, ateina ne ta žmogus, ne ta asmenybė, kuri kalbasi, kuri pasako įvairias detales iš tavo gyvenimo, ir tu tikrai tiki, taip, čia ateina tikrai mano proprosenelis. Arba čia tikrai ten mano miręs dėdė, nes niekas kitas tokių dalykų nežino. Tai ateina piktoji dvasia. Ir jeigu tu atsiveri, tu gali ją priimti. Ir jinai gali turėti tavyje namus, supranti. Dvasiai, kad jį galėtų veikti šitoje žemėje, reikia kūno. Jinai ieško, kaip įeiti žmogų. Todėl aš jums sakau, į tai netgi lysti nereikia. Tai yra nešvara, suprantat? Tai yra dvasinis purvas. Ir iš savo patirties žinau, kadangi tais dalykais teko užsiminėti, kaip sunku yra po to iš to išlysti. Nežinau, čia yra, kaip sakant, kaip tu įsilietum kokią nors gangsterių gaują. Įeiti paprasta, bet pamėgink išeiti, ne taip jau lengva. Ir atsimenu to laiku, kai supratau, kad tai, kam aš dalyvauju, yra negerai. Ir nutariau atsitraukti ir išeiti, kiek metų, žinokit, mane kankino košmarai.
baimės priepoliai. Bet pasakysiu, tais laikais aš buvau dar, aišku, paauglys, jaunas vyrukas, kuris vadovavosi galva, bet nesuprato, ką reikia daryti su savo širdim, su savo dvasia. Ir aš tikiu, kad būtent Dievo dvasia patalpino žmonės ten, kur reikia Kristaus kūne, jeigu tie žmonės klauso dvasios. Tu ateini kokią nors bendruomenę ir tu jautiesi čia kaip namie, supranti, tau yra gera. Iš tų žmonių, kurie yra aplinkui, tu girdi Dievo žodį ir jis tave maitina. Aš manau, tai yra ženklas ir liūdimas, kad tau reikia ten pasilikti. Ir dažną kartą, kai tu klausysi žodžio, kuris skamba bažnyčiai, arba galbūt žodžio pamokslų, kurie yra internete, galbūt kai manęs klausysi, tau patinka ta žodis, tu jį priimi, nes tavo dvasia atpažįsta, kad tai yra tiesa. Tu savo dvasioj tos dalykus žinai, bet tu paprasčiausiai šiandien dar negebi prote tų tiesų aiškiai suformuluoti. O štai tu girdi paaiškintą žodį ir tu supranti, kad tai ir yra tiesa, tavo dvasia jį priima. Ir tai, kad galbūt tu nesugebi tinkamai suformuluoti, nėra nieko blogo, nes Dievas yra davęs dovanas Kristaus kūnui, viena iš jų, sakysim, yra mokytojas, žodžio tarnas, kuris sugeba Dievo tiesą įpakuoti į tokius žodžius ir į tokią formą, kad tie, kurie klauso, lengvai ją suprastų. Tokiu būdu Dievas tau patarnauja. Štai kodėl taip įdomiai pasakė apaštalas Petras. Aš rašau jums ne todėl, kad jūs nežinote tiesos, bet todėl, kad jūs ją jau žinote. Ir taip atrodo, koks keistas išsireiškimas, ką aš čia norėjau pasakyti. Taigi Petras ir sako, aš kalbu jums tiesą, rašau jums tiesą, kad patvirtinčiau tai, ką jūs jau žinote esant tiesą savo dvasioje. Taigi dabar pradėsime šio pamokslo pagrindinę temą. Aš savo bažnyčiai jau kalbėjau apie tai, kad keičiasi dvasiniai sezonai. Ir aš nežinau tiksliai, ar jau pasibaigė tas laikas, kuris buvo apibrėžtas Juozapo sapne kaip 7 riebios tos storos karvės pertekliaus laikas. Ir po to prasidėjo sezonas, kai buvo 7 liesos karvės. Tai yra tokio nepritekliaus stygiaus metai. Mes po truputėlį žengėme iš tą sezoną. Ir kodėl tos istorijos buvo papasakotos Biblijoje? Todėl, kad vis laik yra paralelė. Ir Saliamonas sakė, kad pasaulyje nėra nieko naujo, viskas kartojasi. Tai, kas buvo, tas bus ir vėl. O tai, kas vyksta dabar, tai jau tie dalykai kažkada buvo. Štai kodėl reikia rimtai studijuoti Bibliją. Nes kai tu matai dalykus, kurie, sakysime, vyksta arba kartojasi ir tu gali juos tapatinti su tuo, kas vyksta dabar, tu supranti, kad Dievas jos parašė ne tiek kaip istorinius įvykius, bet tiek kaip dvasinius įvykius, kurie veikia pagal tam tikrus dvasinius dėsnius. Ir jeigu tu gebėsi jos atpažinti ir taikyti tos pačius principus, vadinasi, tu gali gauti tą patį rezultatą, kurį turėjo jie. Ten gyvenę žmonės, kurie gyveno tais laikais, kai įvyko tie ar kiti dalykai. Taigi skaitoma pagrindinė rašto vieta šiandieną. Mato 6:25. Taigi, nesirūpinkite. Taigi, sakau jums, nesirūpinkite savo gyvenimu. Ką jūs valgysite ar ką jūs gersite? Nei savo kūno. Ką vilkėsite? Argi gyvenimas nėra svarbesnis už maistą? Ir argi kūnas nėra svarbesnis už drabužį? Ir daugelis žmonių perskaito iš to rašto vietą, sak, nu tai čia jau nesąmonė. Ką reiškia, nesirūpink, ką valgysi, ką gersi? Taigi, tai svarbiausi įvykiai mano dienoj. Ką aš valgysiu ir ką aš gersiu? Kaip aš galiu nesirūpinti tokiais svarbiais dalykais? Ir žiūrėkite, Jėzus aiškiai sako, kad sako, jis supriešina tam tikrus dalykus. Gyvenimą ir maistą, kūną ir drabužį. Sako, pasverkite, kas yra svarbiau, prioritetai. Turi būti teisingai sudėlioti prioritetai. Kas yra svarbiau, ar gyvenimas, ar maistas? Žmonės, kurie nevalgo ne dėl ilgą laiką, pavyzdžiui, tik geria vandenį, vis tiek gyvena. Vis tiek gali būti gyvi. Ir po to jis sako, kad kūnas yra svarbesnis negu drabužiai. Ir čia Jėzus norėjo pabrėžti, kad dažniausiai žmonių fokusas yra sukoncentruotas į išorinius dalykus, kurie nėra tokie reikšmingi. Bet jie nesirūpina savyje esančių gyvenimo. Ir taip pat mažiau rūpinasi kūnu. Svarbu tai, kaip aš atrodau, ir svarbu tai, kas yra materialu. Jėzus sakė, va čia reikia padaryti korekciją. Maistas čia reprezentuoja tai, kas yra materialu.
Drabužiai taip pat. Ir Jėzus koreguoja žmonių žvilgsnį, sako, žiūrėkite, ar jūs suprantate, kas yra svarbu iš tikrųjų jumis esantis gyvenimas? Jūsų pačių gyvenimas yra svarbus dalykas. Nebūkite apsėsti tų materialių dalykų, nesivaikykite jų. Žiūrėkite, kaip galima pagerinti savo paties gyvenimą. Neišvaistykite savęs siekdami įgyti, turėti, nusipirkti. Vien tik tai. Ir kalbėdamas apie kūną, jis turi omeny kūno sveikatą. Sveikata yra svarbiau už drabužius. Ir Jėzus nesako, kad nesvarbu turi kokį nors prastą kūną, neprižiūrėtą, sergantį. Ne. Ir jis aišku nesako, kad tau reikia vaikščioti nuogam arba vaikščioti apsirengus bet kaip. Ne. Tiesiog supras, kas yra svarbiau. Kūno sveikata yra daug svarbiau už tai, ką tu apsivilksi. Ir iš tikrųjų Jėzus nori, kad mes gyventume laisvi nuo rūpesčių. Ir po to yra sulyginimas su paukščiais. Paukščiai gyvena laisvi. Paukščiai nesirūpina, kaip sakant, ar bus trečiadienį vakare pietus, ar nebus. Jie nesirūpina, kada koks restoranas atsidarys ir už kiek jie galės įsigyti savo ten grūdų ar trupinių. Paukščiai žino, kad kažkaip jie turės ką valgyti, jie nesirūpina dėl maisto, net jeigu yra infliacija. Net jeigu žlugo bankų sistema. Aš manau, kad kartais paukščiai sėdi kažkur ten, žinote, medžių viršūnė ir žiūri žmonės, kurie laksto kaip išprotėję, pasimetę, stresuoti, yra susinervinę ir sako vienas kitam, klausyk, ko tie žmonės taip nervuojasi, kas jiems atsitiko. Ir kitas sako, žinai, aš manau, jie neturi tėvo danguje, o mes tai turim. Todėl Jėzus sako, pasižiūrėkite dangaus paukščius, jie nei sėja, nei pjauna. Bet jūsų dangiškasis tėvas visada ištikimai juos maitina. Argi jūs nesate vertesni daugiau negu paukščiai? Taigi prašau, pasižiūrėk į veidrodį ir pasakyk, tu esi svarbesnis negu dangaus paukščiai. Dangiškasis tėvas pasirūpina jais, vadinasi, dar labiau jūs pasirūpins tavim. Taigi Jėzus šitame palyginime sako, kad paukšteliai nėra tokie svarbus, kaip žmogaus gyvybė. Bet Dievas ir jais pasirūpina ištikimai, nežiūrint į nieką. O tu galvoji, kad jis tavim nepasirūpins? Tavim, kuris esi svarbesnis negu paukščiai. Ir žinote, paukščiai tokia išskirtinė savybė, jie užsiima tokia viena veiklos rūšimi, kurią ir jums labai rekomenduočiau. Paukščiai mėgsta tiesiog sėdėti kur nors ant šakelės ir čiulbėti, tai yra dainuoti. Dainuokit, šlovinkit Dievą. Kai mano sūnus Žasinas buvo mažiukas, jisai mėgdavo išeiti, pas mus kiemelis yra, aišku, medžiai yra paukščiai. Ir jis sėdė, žodžiu, jisai ten kažką dainuoja, švilpoja paukščiams, paukščiai švilpoja. Ir jis man sakydavo, mes labai gerai pasikalbėjom. Mes kartu dainavom daineles. Nu, jam taip atrodė, kad žodžiu, jis su paukščiai susikalba. Ir aš manau, kad vaikai kartais instinktyviai suvokia daugelį dalykų ir jie supranta, kad paukščiai irgi turi savo kalbą. Ir aš manau, kad paukščiai iš tikrųjų turi savo kalbą ir jie tą kalbą dėkoja ir kalbasi ne tik vienas su kitu, jie dėkoja kūrėjui. Mes turėtume tai daryti. Biblija aiškiai sako, kad visa, kas kvepuoja, šlovina Viešpatį. Iš tikrųjų, vienas iš tokių pačių esminių žmogaus, kaip kūrinio pašaukimų paskirčių yra bendrauti su Dievu ir atiduoti jam garbę. Ir žmonės nesupranta, kodėl reikia tam Dievui garbę atiduoti, kodėl reikia šlovinti. Bet žmonės, kiek mes suprantame, koks yra Dievas, mes jo negalime nešlovinti. Ir todėl tik tai tada, kada tu iš tikrųjų bendrauji su Dievu ir atiduoti jam šlovę iš tyros širdies, tai patarnauja tau pačiam labai smarkiai. Žmonės, atiduodami Dievui šlovę, daug dalykų geba iš jo priimti. Todėl labai dažnai nuoširdaus tikro šlovinimo metu, tai nebūtinai turi išreikštą būti dainomis ar šokiais. Tai gali būti tiesiog širdies nusistatymas, kažkokia labai paprasta malda. Žmonės tokio šlovinimo ir garbinimo metu priima išgydymus, atsakymus. Jiems ateina žinojimas ir supratimas dalykų, kurių jie ilgai ieškojo ir negalėjo suprasti. Todėl, kad kai duoda, jie lengvai priima atgal. Ir iš tikrųjų žmogus yra sukurtas taip, kad pakeltų galvą ir žiūrėtų aukštyn.
Pats žodis antropos reiškia žmogus yra tas, kuris pakeltą galvą. Tu turėtum gyventi pakeltą galvą. Ir kur tavo galva turi būti pakelta? Į dangų. Gyvūnai paprasčiausiai žiūri žemę, bet žmogus nėra lygus gyvūnams. Žmogus gimė ne iš gyvūnų, žmogus yra Dievo sukurtas. Nebūkime pavergti kūniško, materialaus žemiško mąstymo, kuris visada prikausto mūsų žvilgsnį prie to, kas yra čia, žemėje, materialu. Mes sukurti taip, kad žiūrėtume aukščiau, matytume tai, kas yra aukščiau, ir darytume sprendimus, atsiremdami į tai, kas mes esame su Kristumi aukštybėse. Taigi, šita rašto vieta mato 6.25 kalba, taigi, sakau jums, nesirūpinkite dėl pragyvenimo. Ir savaime suprantam aišku, kad jeigu citata prasideda žodžiu taigi, jinai jungia prieš tai buvusią mintį su ta mintimi, apie kurią mes kalbėjome. Prisiminkime, kas yra pasakyta prieš tai, mato 6.24. Nei vienas negali tarnauti dviem šeimininkams, dviem ponams. Nes jis arba vieno nekęs ir kitą mylės, arba atvirkščiai. Ir toliau išvada. Jūs negalite tarnauti vienu metu ir Dievui, ir mamonai. Ir po to Jėzus kalba, taigi nesirūpinkite dėl pragyvenimo. Ir mamona, tais laikais buvo populiari tokia dievybė, kuri iš tikrųjų įasmenino materialų turtą. Ir savame suprantama, kad Dievas nieko prieš neturi, tavo gerbuvi, arba tai, kad tu turėtum gerų materialių dalykų, nes raštas sako, kad turtai yra teisio namuose. Turtai. Ne šiukšlės, ne antrarūšiai dalykai, ne second handas, turtai. Bet Dievas tikrai nenori, kad tie turtai turėtų tave, kad tu jiems tarnautum. Tai yra, kad tu tarnautum mamonai. Ir aš manau, čia skamba tas toks, nu kaip sakant, paprotinimas. Taip, tu darai tiek papildomų dalykų, dar uždirbti, dar 1000, dar 2, dar 10, dar 15, bet žiūrėk, kaip nukenčia tavo gyvenimo kokybė. Tavo laikas, tavo metai praėjo ir atsipirko tau tie papildomi 10 tūkstančių ar ne. Ir žiūrėkit, Jėzus nesako, aš tau draudžiu tarnauti, mamonai. Ne, jis konstatuoja fakto, sako, neįmanoma tarnauti dviem ponam. Neįmanoma, tiesiog faktas. Arba sako, vieną mylėsi, kitą nekesi, bet dviem vienu metu netarnausi. Ir taigi tai, kad po to Jėzus sako, taigi nesirūpinkite dėl pragyvenimo, reiškia, kad kol žmogus stengiasi savo viduje ir siekti materialių dalykų, ta prasme, tarnauti mamonai, ir dar kažkaip dar ir Dievui tarnauti, jis yra pilnas rūpesčių. Nes to padaryti neišeina. Ir kodėl žmonės parduoda, kaip sakant, savo dušę mamonai? Todėl, kad jie netiki. Jie netiki, kad Dievas iš tikrųjų gali pasirūpinti jais, vat kaip tais paukščiais, suprantat? Ta prasme, kad jiems dėl to nereikia eiti iš proto, kad jie turėtų ir įgytų visą tai, kas yra būtina pragyvenimui. Jeigu jie visų pirma yra susifokusavę į viešpatį, į jo pažinimą, Dievas tos dalykus prideda. Ateina aprūpinimas iš viešpatės. Tau nebereikia lakstyti ir siekti tų materialių dalykų. Aišku, tai nereiškia, kad nereikia eiti darbą, kad nereikia kurti verslo. Bet dėl to nereikia paguldyti savo sielas. Dėl to neturi nukentėti tavo gyvenimo kokybę. Ir aš žinau, kad Dievo aprūpinimas yra apstus. Jis yra su perteklium. Kodėl aš tai sakau? Todėl, kad Jėzus Kristus vakar šiandien tas pas ir per amžius. Ir mes matome, kaip tai veikia, sakysime, kad ir tuo metu, kai viešpats pamaitino minę, kai berniukas jam atnešė tik tai porą kepaliukų duonos ir žuvytės kelias, o minė buvo tūkstantinė, ten daug tūkstančių žmonių buvo. Ir sako, jie valgė, visi valgė, pavalgė tiek, kiek norėjo. Tiek, kiek norėjo. Nebuvo taip, kad jie vargšiukai gavo po vieną duonos kepaliuką ten dviese, trise ar penkiese. Pasidalino, numarino kirminą ir tai gerai. Ne. Sakė, kiekvienas iš šitų žmonių valgė tiek, kiek norėjo. Ta prasme, jie liovėsi valgyti tada, kada jau nebenorėjo valgyti.
Ir sako, po to, kai jie pavalgė kiek norėjo, liko dar 12 pintinių duonos. Štai kaip Dievas atsako į poreikius. Tu valgai kiek nori. Ir tu sustoji tada, kada tu esi jau visiškai sotus ir tau dar lieka. Toks yra Dievo aprūpinimas. Taip Viešpats rūpinasi. Pasibraukit savo Biblijoje. Sako, jis davė jiems valgyti tiek, kiek jie norėjo. Dievas taip nori atsakyti tavo poreikius. Jis nori tau duoti tiek, kiek tu nori. Kad tu būtum sotus, pavalgęs. Ir žiūrėkite, nepasakyta, kad Dievas tiesiog davė tiek, kiek jiems nu, fiziologiškai reikėjo. Ta prasme, žinojo, kokią normą žmogui reikalinga. Ten angliavandenių, baltymų ar dar kokių medžiagų. Ir va tokia porcija, nedidesnė. Dievas davė jiems tipo ne tai, ką jie norėjo, tiek, kiek jiems reikėjo. Ne. Raštas aiškiai sako, kad Dievas jiems davė tiek, kiek jie norėjo. Ir jo aprūpinimas sustoja tada, kada jie visi buvo prisivalgę iki ausų ir dar liko 12 pintinių duonos. Kad tuo metu, kada jie vėl išalks, kad jie turėtų ką valgyti. Arba kad jie galėtų duoti kitiems, tai kas liko. Ir šitas stebuklas aprašytas visose keturiose evangelijose. Ir žiūrėkite, pintinės su trupiniais buvo pilnos. Nebuvo pusė pintinė, šiek tiek 3/4. Jos buvo pilnos. Negi jūs galvojate, kad Biblijoje yra nereikalingų detalių, nereikalingų dalykų? Ne. Žiūrėkite, tai yra gyvenimas su pertekliu. Jėzus sako, aš atėjau, kad jūs turėtumėte gyvenimą jo apšiai, su perteklium, daugiau negu jums reikia. Vadinas, kada tu prisivalgai tiek, kiek nori, tu esi sotus gyvenimo ir tau dar lieka 12 pilnų pintinių duoti kitiems. Skaičius 12 Biblijoje reiškia ir Dievo tokį tobulumą. Žodžiu, Dievas tobulai aprūpino. Ir kai kalbant tokį pamokslą, vėl atsiranda komentarai, tai ką jūs čia dabar mačia tą klestėjimą evangeliją, atsiprašau, pamokslavit? Ir kai išgirsti tokį komentarą, ką reikia pirmiausia daryti? Reikia žiūrėti, koks yra liūdimas tavo dvasioje. Ta prasme, kaip reaguoti tokį komentarą? Ar reikia reaguoti ar iš viso nereaguoti? O jeigu tu pats ko nors abejoji, pasitikrini, koks yra liūdimas tavo dvasioje ir eini į Dievo žodį. Ką Dievo žodis apie tai kalba? Ką Dievo žodis kalba apie šitą situaciją? Man labai patinka galvoti, kaip įvyko šitas duonos padauginimo stebuklas. Žiūrėkite, minė žmonių. Nu, įvairiai yra kalbama, kad jeigu ten buvo 4-5 tūkstančiai vyrų, tai mažiausiai 2 gubai turėjo būti su moterim ir su vaikais, gal 2 gubai, gal 3 gubai daugiau žmonių. Reikia valgyti. Niekas nežino, kaip juos pamaitinti. Taigi atsiranda berniukas, kuris atneša Jėzui 2 žuvis ir 5 gabalėlius duonos. Ir originalo kalboje paskaita, kad buvo 2 mažos žuvytės. Akivaizdu, tai buvo, kaip sakant, berniuko pietus. Mama išleido jį ir paruošė jam kažką pavalgyti. Tai buvo labai nedaug. Ir berniukas išgirdęs, kad Jėzus sako, jūs jiems duokite pavalgyti. Prieina ir sako, viešpatė, štai aš turiu savo pietus. Ar tai padėtų? Ir žiūrėkite, tai yra toks paprastas, kaip sakant, vaikiškas tikėjimas. Čia tikrai nedalyvauja galva, nes galvojant logiškai, pats pasiūlymas yra kvailas, nu niekingas, jokingas, nerimtas. Aišku, kad tas kiekis maisto jokiais būdais negalėjo patenkinti minios poreikio. Ir protingas dėdė Pilypas ir paaiškino, ką tai reiškia tokiai miniai? Maždaug vaikeli. Nu žiūrėkite, čia va dalyvauja paprastas žemiškas žmogaus mąstymas, kuriame nėra Dievo. Ir negali vykti stebuklas. Štai kaip daro pasaulio įkvėptas mąstymas. Jie visada ištrina Dievą iš paveikslo. Bet tu ir aš, mes privalome mąstyti kitaip, nes mes turime Dievą savo gyvenime. Ir net jeigu daktaras pasakė tau labai blogą diagnozę, tu turi Dievą, tu turi Dievą. Ir net jeigu tave šokiravo, tai ką padarė tavo paauglys sūnus, kaip jis pasielgė ten mokyklo ar dar kažkur, tu nesi viena šitoj situacijoj, tu Dievą turi.
Ir Dievas žino, kaip kalbėti šitam vaikui. Taigi, tas berniukas, kuris pasiūlė savo pietus, darė tai vedamas širdelės, širdies. Jis negalvojo logiškai. Ir žiūrėkite, kas atsitiko. Visi pavalgė, kiek norėjo ir liko 12 pintinių trupinių. Tuo metu, kai žydai grįžo iš vergystės, kurioje buvo 70 metų, ir jie buvo toje vergystėje dėl savo stabmeldystės, jie sąmoningai buvo pasirinkę garbinti stabus. Ir Dievas laikas nuo laiko siūsdavo pranašų savo tautai, kurie turėjo gražinti ją prie Dievo, pasukti jų širdis, bet žmonės daro taip, kaip jie yra nutarę, taigi ir žydų tauta darė taip, kaip buvo nutarusi. Ir taigi Dievas leidžia karalių Nabuchodneserui nugalėti, nukariauti Izraelį ir jis išveda Izraelio tautą į dabartinį Iraką ir jie gyvena ten 70 metų. Ir tuo metu taip pat į vergystę yra paimamas Danielius, kuris tada dar buvo galbūt visai paauglys. Danielius tarnavo kaip premjeras ministras trims imperatoriams – Babilono, po to Persijos. Ir jis, skaitydamas pranašą Jeremiją, atranda pranašystę, kurioje pasakyta, kad Izraelis tik 70 metų bus vergyje, o po to grįš. Matote, kaip svarbu yra studijuoti raštą. Taigi buvo pranašystė, kad bus karalius, kuris leis žydų tautai grįžti ir atstatyti šventyklę Jeruzalėje. Ir tai buvo pranašaujama apie, ir tai buvo pranašystė apie pagonių karalių Kyrą, jis yra istorinė asmenybė. Ir štai dabar karalius Kiras leidžia izraelitams grįžti ir leidžia jiems išsinešti atgal visą tai, kas priklausė šventyklai ir kas buvo paimta kaip karo grobis ir atgabenta į Babiloną. Karalius leidžia visą tai grąžinti į Jeruzalę. Bet ar jūs žinote, kad ne visi žydai panorėjo grįžti į Jeruzalę? Toli gražu ne visi. Po pandemijos grįžo į Jeruzalę. Tai yra ne visi po pandemijos grįžo į bažnyčią. Jokauju, nors manau, tai yra tinkamas palyginimas. Ir aš galiu pasakyti, kad didžioji dalis žydų pasiliko. Pasiliko Babilone. Kodėl? Todėl, kad jie priprato ten gyventi. Tai buvo patogu. Įstatymai buvo palankus, užsidirbti buvo galima, jie statėsi namus, tuokėsi, gimdė vaikus, jie jautėsi saugiai. Ir kam dabar grįžti į tą sugriautą Jeruzalę, atstatinėti tą Dievo šventyklą? Žmonės priprato prie buities ir jie prarado dvasinį regėjimą. Jie prarado savo paskirties kaip Dievo tautos matymą. Jie prarado supratimą to, kad jie yra išskirtinė tauta, ne tokia kaip visos kitos tautos, kad tai yra tauta, kurios karalius yra Dievas. Kaip ir bažnyčia yra tokia grupė žmonių, kur yra išskirtinė. Žemėje nėra daugiau tokios grupės žmonių, nes bažnyčia yra Dievo. Ji yra skirta Dievui. Ir jos karalius yra Dievas. Taigi, įvykdyti savo pašaukimo, atstatyti Jeruzalės ir atkurti šventyklą, grįžta tik 42 tūkstančiai, kuriems vadovauja Zorobabelis. Ir jeigu skaitysite Jėzaus Kristaus giminystės liniją, tai vat šitas Zorobabelis buvo vienas iš Mesijo protėvių. Ir jis iš tikrųjų turi karališko kraujo, nes jis buvo Dovido palikuonis. Bet Biblijoje yra pranašystė, tikiuosi, kad ją žinote, jeigu nežinote, išgirskite. Buvo pranašystė, kad prieš išvedant Izraelį į vergystę, tai yra prieš tautą išeinant į vergystę, karališkoji linija pasibaigs, tai yra Izraelėje nebebus daugiau karalių, kol ateis Mesijas. Ir pranašystė kalba taip, kol Šilo ateis. Ir Šilo, čia yra vienas iš Mesijo titulų. Taigi, karalius Erodas, kuris karaliavo Jeruzalėje tuo laiku, kai gimė Jėzus, iš tikrųjų nebuvo tikras karalius. Jis nebuvo karalius iš Dievo. Jis buvo romėnų statytinis. Netikra valdžia, štai kodėl Erodas taip bijojo gimsiančio karaliaus, kurį pagarbinti atėjo išminčiai. Taigi, Zorobabelis grįžta vesdamas 42 tūkstančius žydų į Jeruzalę ir jis ne kaip karalius ateina, bet kaip, kaip sakant, darbų vykdytojas. Ir Zorobabelio dešinioji ranka buvo aukščiausiasis kunigas, kurio vardas buvo Jozuje. Taigi, dviese ateina atstatyti Dievo šventyklos. Zorobabelis ir Jozuė.
paskutinis iš karalių ir vyriausias šventikas. Karalius ir šventikas – karališkoji kunigystė. Karališkoji kunigystė – štai kas atstato Dievo bažnyčią. Todėl, kad Jėzus Kristus yra ir karalius, ir šventikas. Jis yra karalių karalius, yra aukščiausias ir šventikas. O mes esame karališkoji kunigystė, į jo tautą, jo žmonės. Ką reiškia būti karaliumi? Karalius yra aukščiausia valdžia ir karalius duoda įsakymus. Karaliaus žodis yra vykdomas. Karalius pasakė, tai yra įstatymas, tai turi vykti. Štai kodėl šiandien mes turime valdžią kaip karaliai, kurią mums suteikė Dievas per Jėzų Kristų ir mes privalome įsakinėti viskam, kas netitinka dieviško gyvenimo mumise. Todėl mes privalome įsakinėti ligoms, piktoms dvasioms ir jos turi paklusti. Karalius valdo savo jėgos žodžiu. Karaliaus žodė yra autoritetas. Mes tobulai matėme, kaip tai veikia, kai Jėzus prakeikė figmedį. Karalius, kuris valdo viską, kas materialu, kuriam viskas paklūsta, pasakė žodį ir ta žodis pakirto medžio šaknis ir medis nudžiuvo iš šaknų, nors iš karto nesimatė, kad kas nors įvyko. Bet praėjo laikas ir rezultatas buvo toks, koks turėjo būti. Ir šiandien, jeigu tavo gyvenime yra dalykai, kurie yra kaip tas figmedis, jie tik demonstruoja, esą kažkas, o iš tikrųjų vaisiaus nėra, jie parazituoja tavo gyvenime, tu savo žodžiu turi pakirsti šaknis. Ir jeigu nenuvyto, kaip sakant, iš karto, jeigu iš karto nėra to rezultato, nereikia jaudintis. Jeigu pakirtai šaknis, kalbėk ir toliau, kaip turi būti. Ir tai įvyks. Ir jeigu tu esi karalius, tu būtinai turi žiūrėti, ką sakai, nes tavo žodžiuose yra jėga. Pradėk nuo mažo, pradėk nuo dabar, bet tu turi pradėti praktikuoti savo tikėjimą. Ir tikrai nesiūlyčiau naudoti savo paties žodžius, kad jie greutų tavo gyvenimą. Tu negali naudoti žodžių, kurie žudo tave. Taigi, jie grįžta tie 42 tūkstančiai su Zorobabeliu ir Jozuje į Jeruzalę. Ir Jeruzalė yra griuvėsi, kaip po karo. Nes ten ir buvo karas. Miestas buvo sudegintas. Yra tiesiog akmenų krūvos. Ir kai praėjus laikų jie pagaliau atstatė tai, ką galėjo atstatyti, ir vėl pastatė tą šventyklą, istorijoje jį vadinama Neemijo šventykla, tai tie žmonės, kurie buvo matę, kaip atrodė Jeruzalė ir kokia buvo šventykla, ta pradinė originali šventykla, jie verkė. Nes jie matė, kad tada tais laikais šlovė buvo didesnė, kad viskas buvo geriau. Ir sako, jie dėl to verkė matydami tai, kas yra dabar, kad tai yra per menka. Bet jaunimas, kuris nebuvo savo gyvenime nieko geresnio matęs ir gražesnio, sakė, džiaugiasi, šlovino Dievą ir galvoja, kad tai yra kažkas labai galingo ir šlovingo. Ir tai yra pranašystė apie prabudimą, kuris apims Kristaus kūną ir visą pasaulį. Ir iš tiesų jis jau prasideda, jis jau prasidėjo, mes matome jo pasireiškimus. Ir jauni žmonės, kurie gyvenime nėra matę ir patyrę Dievo judėjimo, ankstesnio šlovingo prabudimo, jie džiūgauja, šoka, dainuoja, šlovė Dievui, viskas nuostabu. Bet tie krikščionys, kurie matė, kaip atrodo prabudimas, kurie žino, kaip tai gali būti, jie sako, Dieve, negi tik tiek mažai, tai yra per silpna. Anksčiau buvo kitaip, anksčiau buvo stipriau ir geriau. Bet žinot, aš jums galiu pasakyti, kad ateina ir tas didesnis Dievo šlovės išraiškos buvimas, kad ir tie žmonės, kurie krikščionys iš mūsų matėte ar matėme, kaip atrodo prabudimas, kaip veikia viešpats, mes būsim, žinokit, nustebinti. Tai pranoks mūsų lūkesčius. Tai bus daugiau, negu mes tikimės. Taigi, bet aš noriu grįžti prie tos minties, kad į Jeruzalę atstatyti šventyklos grįžta tik nedidelė dalis. Tų, kurie buvo išvesti vergystę. Kitiem patiko Babilonas. Ir jie pasirinko ten gyventi kaip namuose. Jie užmiršo Jeruzalę, šventyklą, tarnavimą Dievui. Jie priprato prie to, kas yra gera materialų regimą. Deja, tai atspindi ir šiandieninę bažnyčios padėtį. Labai daug tikinčių žmonių, didesnė dalis, susitaikė su gyvenimu tame Babilone. Jiems patinka, jie priprato, gyvena neblogai, turi tai, ko reikia, jiems atrodo, kad tai, ką jie turi, yra saugu, o kažkokie kvaileliai fanatikai ten svaičioja apie Dievo judėjimą, apie Dievo šventyklą,
Ir mes jau kalbėjom apie vertybės. Jėzus sakė, argi gyvenimas nėra daugiau už maistą. Argi kūnas nėra svarbiau už drabužį. Žmonės praranda teisingus prioritetus. Tai, kas yra dvasiška, tai, kas yra amžina, tai, kas yra svarbiausia. Žmonės nebestato to į pirmą vietą, aš kalbu apie tikinčius žmonės. Jie stato į pirmą vietą, va tos būtent valgį, gėrimą ir drabužius, tai, kas yra materialu, tai, kas yra pasiekiama, apčiuopiama. Bet tokie žmonės niekada neišvys, kaip sakant, Dievo šlovės savo gyvenimuose ir jie nematys, kaip šventykla yra atstatoma ir kaip Dievo šlovė pripildo šventyklą. Ir pirmas dalykas, kurį atstatė grįžę į Jeruzalę žydai, buvo altorius, ant kurio buvo vėl deginamos aukos. Ką reiškia altorius su deginama auka? Tai yra Jėzaus Kristaus kančios ir darbo ant kryžiaus įvaizdas. Taigi, Kristaus kūno atstatymas ir prabudimas prasideda nuo to, kai yra atstatoma, atkuriama tiesa apie Kristaus darbą ant kryžiaus, apie jo atpirkimą. Ir tai turi būti centre, tai yra esminis dalykas. Šita tiesa turi būti aiškiai išdėstyta ir žmonės turi ją priimti. Kad galėtų priimti savo gyvenimuose veikiančią Kristaus auką. Mes turime pamokslauti Jėzų Kristų nukryžiuotą, Dievo išmintį ir Dievo jėgą. Bet aš kalbu ne tą frazę reikia sakyti, reikia suvokti, kas įvyko dėl tavęs ant kryžiaus. Reikia tai suvokti ir reikia tai priimti tikėjimu. Štai nuo ko viskas prasideda. Taigi po to jie padeda šventyklos pamatus. Iš pradžių aukuras, po to padedami pamatai. Ir va tuo metu priešai, kuri jau buvo pilna Jeruzalėje, Dievo darbo priešai, pradeda juos gazdinti, pradeda grasinti ir tuo pačiu metu pradeda šmeišti juos karaliui. Tuo metu tai buvo nebe karalius Kiras, bet karalius Darijas. Ir jie pradeda rašyti karaliui Darijui, kad žodžiu, čia žydai maždaug organizuoja maištus, kad jie neklauso karaliaus, jų veikla yra nukreipta prieš jūsų karališką valdžią ir taip toliau, ir kad jie atsisako mokėti mokesčius karaliui. Taigi karalius Darijus, prisiklausęs tų visokių neigiamų komentarų ir patikėjęs jais, uždraudžia vykdyti atstatymo darbus ir visas tas darbas sustoja 12 metų. Ir man atrodo, tai taip panašu į mūsų dienas, nes šiandien kur tie laiškai yra? Tai yra komentarai. Tai yra kvaili, netikė, pikti komentarai. Ir kaip lengva yra rašti komentarą Facebook'e ar kur nors kitur, kai tu tiesiog slėpiesi po paveikslėlių. Jokios atsakomybės. Ir tas melas stabdo darbą. Taigi dar kartą primenu, kitą kartą, kai atsiversite socialinius tinklus ir skaitysite postus ar komentarus to labiau, kaip sakant, klausykite vidinio liudijimo. Daugelio dalykų tiesiog neskaityti nereikia, nes tai yra melas. Tai yra rašoma be pagrindo ir tyčia. Ir taigi vienas iš tų kaltinimų buvo, kad, žodžiu, žydai Jeruzalėje nemoka mokesčių karaliui. Ir žinote, tai yra svarbus dalykas, aš noriu ir jums pabrėžti. Jėzus, pats Jėzus pasakė, kas ciesoriaus ciesoriui, kas Dievo Dievui. Žmonės sako, taigi malonė, malonė, mes gyvename iš malonės. Kam čia tie mokesčiai? Kas ciesoriaus ciesoriui, kas Dievo Dievui? Aš suprantu, kokie dideli yra mokesčiai. Aš pats juos moku. Bet žmonės, mes turim Dievą, kuris mūsų aprūpina. Ir aš suprantu, kad yra daugybė būdų kažkaip išsivinioti, bet žinai, tai yra tavo sąžinės reikalas. Tu ir Dievas. Tu ir Dievas. Ir aišku, jeigu tu pasitiki tik savo jėgom, tik savo alga, be abejo, pasižiūri, kokio dydžio mokesčius reikia mokėti ir, kaip sakant, norisi nusišauti. Bet argi mūsų pasitikėjimas yra tik tai mūsų pačių gebėjimas uždirbti? Jeigu yra tik tai tiek, tai tikrai apgailėtinas gyvenimas. Taigi, 12 metų Dievo namai buvo visiškai apleisti. Ta prasme, daugiau žmonių iš Babilono nebegrįžo į Jeruzalę, nes jiems patiko ten gyventi. Jie pasirinko Babiloną savo namais. O tie, kurie buvo Jeruzalėje ir kurių motyvas buvo atstatyti Dievo namus, jie prarado bet kokią motivaciją, nes valdžiems uždraudė tai daryti. Bet iš tikrųjų, po kurio laiko žmonės pradėjo naudoti tai kaip pasiteisinimą, kad galėtų nestatyti Dievo namų, bet užsimti savo pačių gyvenimu ir statyti savo namus. Ir iš kur mes tai matome? Iš Agėjo jauno pranašo, kurį Dievas pakėlė ir pasiuntė kalbėti tiems žmonėms, kurie tada buvo Jeruzalėje žydams. Iš jo pranašystės tai aiškiai matome. Vardas Agėjas reiškia mano šventė arba šventė.
Taigi paskaitome jo pranašystę. Ageo 1:2. Taip sako kareivijų viešpats. Žmonės kalba, dar netėjo laikas. Dar netėjo laikas viešpaties namams būti pastatytiems. Ir jeigu skaitysite šitą Ageo pranašystę, jūs pamatysite, kad Agėjas niekur neužsimena, kad štai mano žmonės nestato viešpaties namų, kadangi jiems yra uždrausta, kadangi valdžios tai draudžia. Ne, jis sako, žmonės kalba, dar nelaikas statyti viešpaties namus. Ta prasme, nėra išorinio trikdžio taip, kaip mato Dievas, išorinio trikdžio nėra viešpaties namų statybai. Bet žmonės tai naudoja kaip pasiteisinimą, kad nestatytų viešpaties namų. Ir kodėl jie to nedaro, viešpaties namų nestato? Nes jie labai yra užsiėmę statydami savo namus, kurdami verslus, ieškodami gerų darbų, uždirbdami pinigus. Ir Paulius, laiške kreipdamasis Timotiejui, sako, nu tu žinai, kaip reikia save tinkamai vesti Dievo namuose, kablelis bažnyčioje. Taigi, Dievo namai šiandien yra bažnyčia, tai nėra tas pastatas materialus iš plytų, iš akmenų. Taigi, kaip turi įvykti tas Dievo bažnyčios, tai yra Kristaus kūno, kuris susideda iš visų tikinčiųjų visame žemės rutulyje statymas. Kaip jie yra statydinami į viešpatę šventyklą. Tas darbas vyksta, kai žmonių širdyse yra teisingai surikiuoti prioritetai. Pirmas numeris, pati svarbiausia vertybė turi būti pats viešpats, meilė jam, santykių su juo. Antra vertybė, Dievo žmonės turėtų branginti tai, ką viešpats brangina, kas jam yra brangu. O ką Jėzus Kristus brangina? Jis brangina savo bažnyčią. Taigi, jeigu tavo širdyje nėra taip surikiuoti prioritetai, pirmiausia Jėzus, po to bažnyčia, tu negalėsi būti Dievo namų efektyvus dalyvis. Ir jūs žinote, kad Dievas vertina tą, kuris vertina tai, ką Dievas pats vertina. Jeigu tu brangini ir vertini bažnyčią, Dievas tikrai brangina ir vertina tave, nes tu supranti jo širdį. Jo širdyje yra bažnyčia, mylimoji, nuotaka. Ir jeigu tavo širdyje yra tikslai, kaip uždirbti daugiau pinigų, įgyti daugiau galimybių, kad būtų galima remti Dievo darbą, remti misijas, kurti įvairius tarnavimus, per kuriuos gali veikti viešpats šiandien žemė, tikrai Dievas yra už tave ir Dievas tau padės ir visi angelai tau tarnaus. Žinot, mes mokykloje darydavom tokius eksperimentus per pamoką. Reikėdavo mums, žodžiu, prijungti per tokio prietaiso lemputes, kad jos šviestų. Ir reikėdavo teisingai sujungti visus laidelius. Tai vat šiandien vyksta kažkas panašaus. Mes esam tie laideliai, tu esi laidelis. Ir mūsų yra daug. Reikia mus teisingai sujungti tarpusavėje ir prijungti prie ten, kur reikia, kad vat įsižiebtų šviesa. Jėzus Kristus pasaulio šviesa, kad pradėtų ta šviesa sklisti. Mes visi turime būti kartu sujungti, surišti tais ryšiais taip, kaip reikia. Ir tada viskas pradeda veikti. Taigi šventoji dvasia labai rūpinasi ryšiais. Mūsų ryšiais tarpusavėje. Jinai pastato mūsų Kristaus kūną į reikiamą vietą, kad mes būtume reikiamai sujungti su kitais Kristaus kūno nariais ir kad viešpats per mus galėtų šviesti taip, kaip reikia. Ir toliau Agėjas sako, 1:4. Ar tai yra laikas, kai jums reikia gyventi jūsų pačių ištaigingose namuose, tuo metu, kai Dievo šventikla guli griuvėsiuose? Taigi, taip sako kareivijų viešpats, apsvarstykite savo kelius, tai yra apsvarstykite, kaip gyvenate. Ar jūsų prioritetai yra teisingi? Jūs tiek daug sėjate, o išauga taip nedaug. Jūs visą laiką valgote, bet niekaip nesate sotus. Jūs geriate, bet vis tiek norite gerti. Liktai apsirengėte, bet vis tiek nėra šilta. Drabužiai jūsų nesušildo. Jūs dirbate dėl algos. Bet alga yra kaip į tuščią kibirą, ta prasme, algos neužtenka, kad atsakyti visus jūsų poreikius. Apsvarstykite, kodėl taip vyksta, sako kareivių viešpats. Ir kai taip vyksta mūsų gyvenime, ta prasme, kai dirbam, o viskas kaip pro pirštus išteka. Ir žmonės yra linkę kaltinti, todėl ekonomika tokia, recesija, karas, viršininkai tokie, Lietuvoje tu gyvenime neuždirbsi ir taip toliau ir taip toliau. Bet aš jums pasakysiu, jeigu tu turi keurą kibirą, net jeigu tu uždirbtum milijardus, vis tiek neužtektų, nes yra skylės, pro kurias viskas išteka. Ir aš prisiminiau, kur pirmą kartą Biblijoje kareivių viešpats ir mesijas yra paminėti kartu.
Pirmą kartą žodis mesijas buvo iš viso paminėtas toks pavadinimas – Anos pranašystėje. Ir žiūrėkite, ką tai reiškia. Kareivijų viešpats, nu tai yra viešpats, kuriam priklauso valdžia, tai yra jėga. Kareivijos, taip. Ir kam priklauso valdžia, kam priklauso jėga? Mesijui. Ir visa tai yra ištarta per Aną. Ana reiškia malonę. Tai reiškia, kad per Dievo malonę, malonės laiku, aukščiausias Dievas, nuo kurio priklauso viską ir kuris gali judinti aplinkybės, ir kareivių viešpats, kurio balsui paklūsta angelų armijos, jis yra tavo pusėj. Ir tu galvoji, kad tau ko nors gyvenime pritrūks, tu galvoji, kad tas Dievas tavim nepasirūpins. Jeigu tu jo pasitiki, pasitikėk Dievu, pakelk akis į viršų, žiūrėk į viską, kas vyksta tavo gyvenime ir pasaulyje iš tos aukštesnės pozicijos, iš dvasinės pozicijos. Ir nespręsk apie tai, kas vyksta, vien kaip paprastas žmogus, kuris nepažįsta Dievo ir neturi dvasinės įžvalgos. Nebūk apribuotas vien to, ką gali pamatyti, pajausti, išgirsti. Tai nėra visa realybė, ta žemiška realybė. Jėzus nekartą sakė mums, ieškokite to, kas yra aukštybėse, siekite to. Siekite dvasinių dalykų. Ieškokite Dievo, tai yra dvasinės karalystės. Ir žiūrėkite, tame pačiame Mato Evangelijos skyriuje, kur Jėzus sako, kodėl jūs rūpintės dėl pragyvenimo? Argi jūs nesate vertesni už dangaus paukščius, už žvirblius? Toliau jūs kalba, bet ieškokite visų pirma Dievo karalystės ir jo teisumo. Dievo karalystė yra dvasinė sfera, kurioje Dievas karaliauja. O jo teisumas yra Jėzus Kristus. Ir visi kiti dalykai, kokie dalykai? Pragyvenimo dalykai, dėl kurių mes visi rūpinamės, jie bus jums pridėti. Ir netgi dabar, kai aš jums tai kalbu, aš savo viduje aiškiai girdžiu. Kareivijų viešpats, dangaus kareivijų viešpats pasirūpina tavim. Aukščiausiasis. Aukščiausiasis reiškia, kurio vardas yra virš visų vardų, jo valdžia yra virš visų valdžių. Va tas Dievas pasirūpina tavimi. Negana to, tas Dievas dar yra tavo dangiškas tėvas ir jis visada yra tavo pusėj. Taigi malonėje susijungia tie du dalykai Mesijas ir kareivijų viešpats. Tai yra pergalingas gelbėtojas, valdovas karalius, tam, kuriam priklauso valdžia. Ir kaip pranašavo pranašas Isaijas, viešpatavimas yra ant jo pečių. Ta prasme, jis ant savo pečių neša viešpatavimo dangiškojo autoriteto naštą. Jis yra valdovas. Jam priklauso pasauliai. Taigi, pažiūrėkite. Ieškokite Dievo karalystės ir jo teisumo ir visi tie dalykai, pragyvenimo dalykai, bus jums pridėti. Kokioje realybėje, kokioje sferoje yra Dievo karalystė ir jo teisumas? Tai yra dvasinėje sferoje. Taigi turi būti ten, kur yra Dievo karalystė ir jo teisumas. Ir tada bus pasirūpinta, bus pridėti tie dalykai, kurių reikia tavo kūnui, pragyvenimui čia ir dabar. O taigi čia yra svarbu, kokie yra prioritetai. Tavo prioritetas pirmas turėtų būti dvasinis lygis, taip? Ten, kur yra Dievo karalystė. Ką reiškia Dievo karalystė? Pažiūrėkite, aiškindamas apie tai, kokia yra Dievo karalystė, Jėzus kalba. Sako, Dievo karalystė yra taip. Paskutiniai bus pirmieji ir pirmieji bus paskutiniai. Tas, kas nori būti pats didžiausias, tebūnie visų tarnas, tai yra Dievo karalystės dvasiniai principai. Siekti Dievo karalystės reiškia šiandien savo gyvenime taikyti tos principus. Ir jeigu atidžiai studijuosite, pamatysite, kad Dievo karalystė veikia visiškai priešingais principais, negu veikia šitas pasaulis. Tačiau būtent Dievo karalystėje mes gauname tuos rezultatus ir gauname juos, kaip sakant, be didelių pastangų, kurių dantimis, ragais, nagais ieško ir siekia pasaulio sistemoje esantys žmonės. Ir tarp kitko, kai Jėzus Kristus grįš į šitą žemę ir 1000 metų bus įtvirtinta būtent Dievo karalystė šitoje žemėje, viskas žemėje funkcionuos pagal jau dabar veikiančius Dievo karalystės principus. Ir Jėzus aiškiai sako, kas save žemina, nu ta prasme, kas nelaiko savęs pranašesni už kitus,
Nepasakyta, kad jis bus visiems kojų skuduru. Ne, sako, jis bus išaukštintas. Bet tas, kuris pats save aukština, bus pažemintas. Štai kaip veikia Dievo karalystė. Ir aš galiu tau pasakyti su 1000% garantija. Jeigu paties Dievo ranka tave išaukština, tai žinok, nėra pasaulyje tokios jėgos, kuri gebėtų tave pažeminti. Ir žinai, nu kaip sakant, Dievas mūsų nežemina, bet tas, kuris pats save aukština, bus pažemintas. Tai yra principas. Kai žmogus, kaip sakant, ragais braižo dangų, kai kelia nosį, kai yra geresnis už visus kitus ir visiems žino, ką pasakyti, visus gali pamokyti, laukit pažeminimo. Ir tai, kaip tau yra patarta ieškoti, siekti Dievo karalystės, lygiai taip pat visą gyvenimą velnės ieško, ką gali praryti. Supranti, jis irgi ieško. Jis turi siekinį. Ir tikrai ne visus jis gali praryti. Taigi, dar kartą paskaitykime, Mato 6:33. Bet jūs siekite, ieškokite visų pirma Dievo karalystės ir jo teisumo, ir visi dalykai, kurie reikalingi pragyvenimui, bus atimti iš jūsų ir jūs niekada gyvenime gerai nebegyvensite. Ar tai pas jūs Biblijoje parašyta? Prisiminkime, ką kaip priekaišta išsakė pranašas Agėjas, teisingiau, ką viešpats išsakė jo lūpomis Izraelio tautai. Sako, jūs valgot, valgot, nepavalgot, geriat, geriat, neatsigerat, rengiatės vis tiek šalta, dirbat, dirbat, o kaip į tuščią kibirą, nieko neturit. Ir tie žmonės, kurie galvoja, kad Dievas siunčia skurdą, badą, marą, alkį, kad Dievas yra tas, kuris atima, sako, va, amen, teisingai. Tai kaip vieš pats elgesi. Tai, taip ir teisingai reikia, štai mums už mūsų nuodėmes. Va, kad Dievas mums siunčia. Nei pavalkyt galim, nei ką nors galim turėti. Va, toks mūsų gyvenimas ir yra. Žinot, ką aš jums pasakysiu? Vis tiek viskas priklauso nuo žmogaus širdies. Nuo to, ko jis širdie tiki. Ir jeigu širdie yra neteisingos nuostatos, supraskite, žmogus ras prikipti prie bet ko. Ir jis viską, ką girdi, ką mato, netgi Dievo darbą neteisingai interpretuos, neteisingai traktuos ir neteisingai pritaikys. Bet aš jums pasakysiu, Dievo karalystės dėsniai yra tam, kad mes suprastume, matytume, pasitikėtume ir taikytume tai savo gyvenime. Jeigu gyveni su Dievu, jeigu esi nuolankus, jo žodžiu, jeigu tiki to, ką jis kalba kaip tiesa, yra sunku gyventi nesėkmėjai, yra sunku neklestėti. Pažiūrėkite, Jėzų visada sekiojo turtai, šlovė ir sėkmė. Kur parašyta? Visur parašyta. Žiūrėkite, vos tik Jėzus gimsta kaip kūdikėlis, bejėgis. Nieko nepadaręs. Kaip mažas vaikas. Iš už jūrių marių, kaip sakant, pas jį atkeliauja išminčiai, kurie atneša jam turtus ir tie turtai buvo labai dideli turtai. Tai buvo labai rimti pinigai. Ir tas gimęs vaikas dar nieko nepadarė. Jam nėra dėl ko nešti turtų, jį nėra dėl ko garbinti. Bet turtai atvyksta pas jį, jie patys jį atranda, jis jų nesiekia. Marija ir jos pasneieško turtų. Jie turi Jėzų. Ir jų gyvenimą yra pridedama. Tai, ko reikia pragyvenimui. Galiu jums pasakyti, Marija su Jozapu nebuvo skurdžiai. Negyveno prastai. Sūnus juos aprūpino. Netgi kai gimė kaip vaikas, Dievo sūnus juos aprūpino. Myra, smilkalai, auksas. Tai buvo pačios didžiausios to meto vertybės. Ir visi tie dalykai atkeliavo pas jį, pas gimusi, viešpatį. Taigi nesiek tų dalykų, aukso, sidabro, nežinau, nesmilkalų, bet kažko, kas šiandien yra materialų ir vertinga. Žiūrėk, jeigu tu ieškosi Jėzaus, jeigu tu atrasi Jėzų, visi kiti dalykai bus pritraukti. Į Jėzus jos traukia. Didelė bėda yra ta, kad nežinau, kokia dalis, 99% krikščionių, ieško to, kas turi būti pridėta. Nes reikia pinigų, reikia gero gyvenimo, reikia klestėjimo, reikia sėkmės. Ir jie bendrauja su Dievu tik dėl tų dalykų. Dieve duok, Dieve duok, Dieve duok. Kokie žingsniai sėkmė? Kokie žingsniai turta? Kaip Dievas laimina? Ką padaryti, kad jis palaimintų? Jie ieško palaiminimų. Bet jie nesupranta, kad jeigu jie suras Jėzų Kristų,
jeigu jie bus, kaip sakant, jo sparnų šešėlyje, visi tie dalykai yra pridedami. Jie patys ateina. Ateina išmintis įgyti turtus, atsiveria vidinės akis ir tu pamatai galimybes, kurių nepastebėdavai anksčiau, vien todėl, kad matai Jėzų, o jis yra šviesa, kuri apšviečia tamsą. Taigi, ieškok Dievo karalystės ir jo teisumo Jėzaus Kristaus ir visi kiti dalykai bus pridėti. Prioritetai, štai kas svarbu. Ir dažnai man žmonės sako, betgi čia dvasiniai dalykai. Čia Jėzus kalba apie dvasinius dalykus, ieškokite dvasinės Dievo karalystės, jo teisumo. Ir visi dvasiniai dalykai palaiminimai bus pridėti. Žmonės reikia skaityti kontekste. Kontekstas čia yra būtent apie pragyvenimą, apie žemiškus poreikius. Ir Jėzus aiškina, kaip funkcionuoja Dievo karalystė. Kaip ji veikia tavo naudai. Skaitome toliau pranašą Agėją 1:8. Eikite į kalnus ir atneškite medžio medienos ir pastatykite šventyklą, kad aš pasimėgaučiau ir būčiau pašlovintas, sako Viešpats. Taigi Viešpats sako sprendimai iš tos situacijos, kai žmonės valgo nepavalgo, geria neatsigeria, dirba ir viskas, kaip sakant, į tuščią kibirą. Sako, pradėkite statyti mano šventyklą. Eikite į kalnus. Kalnai dažnai gali būti įtakos zonos. Mediena, medis visą laiką Biblijoje simbolizuoja žmogų, žmogiškumą. Tai reiškia, ateik ir suraskite žmonės, atneškite juos į bažnyčią, statykite mano bažnyčią. Ir žiūrėkite, Dievas šiandien sako, kad aš jums draudžiu turėti savo asmenį gyvenimą. Negalima statyti savo paties namų, ne, bet sako, pirmiausia, pastatykite mano namus. O po to ateis laikas ir jūsų namams. Kaip šiandien mes galime statyti Viešpaties namus, jo bažnyčią, jo šventyklą? Visų pirma, ją palaikydami. Palaikydami Viešpaties darbą. Ir visų pirma, tai yra ne tik, kaip sakant, YouTube'ai dalyvauti bažnyčiai, žiūrint pamokslus. Tai yra jungti su Kristaus kūnu, būti dalimi. Labai daug atsakymų, kurie tau taip reikalingi, iš tikrųjų ateis per Kristaus kūną. Ir kaip suprasti, į kuriuos Dievo namus tau ateiti, kur prisijungti, kur ta tavo vietinė bažnyčia. Ten, kur Dievas tau kalba, supranti? Kur tavo širdis atpažįsta Viešpatį tau kalbant? Kur tu jautiesi, aš esu namuose. Viešpaties namuose visko pilna. Tu esi ten reikalingas. Ir ten yra žmonės, kurie tau reikalingi.